Tai duk, ne šitą, aštuntą pavarą. Nu, duką. Aštuntą pavarą. Nu, mano sūra, ne duką. Tai mes kalbam, ne, bet čia jėlis. Kai kalbam? Ne, kai kalbam, nesakyti. Maistu, maistu. Kai, žinai, kai tu dabar tau rodo mepą, ne visada? Ne. Tai tu spausk, kur nori eiti. Ai, tiesiog paspausti tą vietą? Kur nori eiti. Aišku. Nežinau, manęs nepadėmė, žinau kažkai. Tai tas finas, žinai, turi. Tai gali bomba? Ne. Prie manęs yra Silver bomba. Ne. Kur? Ten. Ten? Tai va čia. Paskui. Matai? Tai jums. Tai žinau, kad prie mūsų, nes jeigu... Tai aš negaliu, aš negaliu bombas. Aš galiu lanką, čia atgauna į vietą. Ir daug damžių darau, ir žiūrėjau tam damžių. O, dėl nekilinau! Ateik čia prie manęs, gal kažką gero turi. Gerai, aš žiūrėjau, kad per vandį vandį turi gerai. Tai tu ateik prie manęs, kur tu tam įdėjai? Palauk, palauk. Tu turi šiandien gana, aš neturiu. Auksinė, kur tu negali. Bet kai aš du kartus nukilinėjau. Pasiksim, aš kaip dėmės. Aš gyvau. Taip, gauna Piperį. Gauna Piperį. Gauna Piperį. Gauna trijams. Ir taip nuolka. Matai, kiek aš dėmė. O, nais, nais, nais. Palikai. Nu, pati numirs. Ką jinai daro? Ir jie neturi žylų. Ką jie daro? O ką aš darau? Žadybą. Tu žylinkis! Tu neimtų daiktų. O aš tik ką. Aš turiu savo šodą. Aš jau. Aš jau dėžiu. Dėčiau man. Būnam, būnam dėžėm. Paskai. Tu. Tu atėjai man. Tai ir tu gali būti kodėl. Visada matosi visiems. Nika, žinokim, kad čia to atėjo. Kur pasirinkti? Tu paspaus tą žemę. Ne, bet kur pasirinkti? Aš bėgau. Šitą. Mane yra skiriau. Kur stovi tu dėlėjau? Aš. O, tai aš jau įvyksiu. Dėlė! Aš jau taip įvyksiu. Kas nais? Aš mirštu. Kas nais? O, vienas žemė. Kaip adomai? Oh my god. Ne, bet... Taipgi kėliam. Taip, dar nekėliam, bet filmuojam. Bet, oh my god. Adomai, o galim pasiekti? O galim dabar pabandyti pasiekti man ir dvi štukės, nes aš gal su tram gėmą, aš galiu supirkti su Silver Chestą. Gali man padėti? Aš turiu. Buvo, nu iki sociją. Ai, ne, aš ten negaliu. Aš ten negaliu, aš tikrai man negaliu. Aš tau jau padėjau. Gerai, varam? Aš tas galvoju. Aš taip paskau. Va, paspaudi. Ir eini taip pat.
Gali palašką gali? Ten gali. Jis dar ko? Ten yra molio, jis ten kažkas. Smirs. Kokis gilis? O, tu gali jėti? Koks jis gilis buvo tau? Nu, pavydė, koks buvo tau. Nu, jis apsisuka ir neatsistoja, pažiūrėk. Pažiūrėk, jis neatsistoja. Gelbėkė, neatsistoja. Nu, jie keltas būtis. Ką? Kai mes įleidžiam jam? Ką mes leidžiam, numirti jam leidžiam. Šitas tikrai, jų komanda tikrai buvo botas. Mes įgilink ir paimam. Kavai? Jau. Nu, aš tik turiu. Mes gerai varam žodą. Aš turiu du šildus. Aš irgi? Galima būtų sėdėti. Ne, dabar nesėdėti. Aš pas, kai bus kažkas. Bet kai tu laimėjai? Jo, ten pas. Loku, tu turi legendierį guardo tą šautuvą? Ne, jie turėjo, vat būtent. Man, ką tu patinka? Ar legend guardo lankas, bomba ar šatganas? Man šatganas. Ar dar jėtis? Ar jau. Man arba lankas, arba šatganas. Šatganas yra. Aš manau. Ne, nerašink. Nerašink. Nu, Silver tas, ai, bomba, tu negali. Gali lanką? Tu daug matai per bušus. O, eik, tu savo mane užsipuolė, aš aštuntą levą. Tai aš aštuntą. Filmą. Padedu, nepavėjau. Bėk į šildą. Abu? Jo, galėtų. Nukilinė. Tu gali auksinę bombą? Ai, ne. Aš galiu. Dabar negaliu pamatyti. Gerai, vis tik gerai. Man visai jo, man tėlis pinti tave. Galėjau. Gal čia dar pats norėsiu. O kitą matą. Tu pats norėsiu. Tu gerai. O kit, ne pas šitą, pa kitą. Jis aš kada noriu dėl kodą sukelti iki dviejų štukių. Dviejų štukių. Tai man, žinai, 90 trofų trūksta kitais. Per kokį telą? Per šitą? Taigi tu 7 štukas turi. Ne, apie zobą kalbą. Man toks tik 90 trofų ir gausiu. Paimsiu? Kai ko svarbiau, bičia? Bet vien, galėjau. Jie buvo lauva, galėjau. Peržinė, bet aš ir negalėjau. Gerai. Galiu, kad tu Larį netai. Ne, bet būtų žinau, kai gerą taktiką. Laris ir Niksas. Laris pritraukiu, o Niksas greit paima. Gerai, Larį. Bet akti gerai, Larį. Reikėjo nufilmuoti, Tom. Reikėjo! Aš jau nufilmavau. Tu netalėjom? Taip, ką. O, jė. Buvo. Va, sakau, mes einam. Jo, aš jau galėjau. Lema, kodėl tu mane apsavėjo? Tu gali šiol vieną? Jo. Tai atik prie manęs. Čia lankas yra tavo vienas. O, tu kodėl? Nu, o, čia. Pūrim. Taigi gavai. Ne. Aha, negavai. Pas man čia kodėl. Bet aš šaunu taip pat kaip ir Larį su lankai. Bučiu. Čia tik mums.
Nice. Gerai, išėjai iš pasavo netyčia, ne? Nu, tai. Aš ir šiandien žaidžiau zobą, turėjau tik tais labai mažai laifas, nu, bandžiau bėgti ant soltai, tai va čia, bandžiau bėgti ir nukilino vieną kilo. Tai? Va, gyvai iš jėda! Oi, tu! Aš jau nepamačiau jo. Aš irgi. Nukilino. Kur tas kuos, lėma? Galaras grįžo prie buko. Čia jau. Rikėlė? Ne, vis mirsų prie buko. Vai, kokia. Nežinau, dar kam taip štūdų? Ne, ne, ne. Ir jums pasiūrėtų? Ne, kur. Neturėjau. Aš žinau, kur Laris, jis mane seka. Ai, ne, jis pastovė. Nukėlinai? Ne. Jau, pirmą. Aš nežinau. Aš gal pasikėlinsiu. Čia. Ai, ne, aš negaliu matyti. Čia yra kažkokia itemata, jeigu tau reikėtų. Kur? O čia jūs tokia. Ne, negaliu. Aš jau. O čia yra Silver Shotgun'as. Palauk. Ne, ne, molį siema. Tai nukėlė. Ai, jo. Aš negaliu. Tai nukėlė molį kartuose. Čia daug kaip paračiuos. Aš tikrai tai būna tie dėžės apsida žiūrė, ten yra. Čuo, nukilinau vieną. Neko nedaryk, nu. Pabėgė. Aha, pabėgė, tai greičiau nemirsiu. Tai ką čia nemirsiu? Tai nemirsiu. Oi, bėgo. Nu, sulažim gerai šiandien. Da. Prie mane sulažim šiandien. Vest, prie mane šiandien. Matai. Nu, jūs prie mano atimėjai to mažiau. Pokazaliau, tu esi rendyta. Ja, tu nulyjau. O čia? Nešim jūs aš kėmėsiu. Vėlės. Trečia vieta. Kita vieta. Ne? Trečias. Va. Aš ketvirta. Aš per tave. Nora. Dar sėkiai. Galbūsiu žmogaliukas. Gali vėl šėlį. Kokia bus šėlį ir molį taktika gera? Давай, йо, ще нормально делай. А ще не попаду. Да. Вова, я буду. Эй, ну, после Legends Guard. Парите. Там не викинь. А ты? Gal tik ant molio? Kur tas ledžiaus guardas? What the hell? Mėsia. Nu ko? Nežinau, daug galima. Kur tu? Tu neatėmė? Va, prie mane. Tikrai? Kur? Nice. Ok, ledžiaus. Va, ledžiaus. Я накинул его. Ох, ты ж. Я накинул его на гладко. Я. Чуть гонос. Поимся? Не. Подашь, поимся. Не споймай его. Я накинул. Нойс. Герой газвел накинул, да не? Йос. О, ты рыгли жингер, ты рта шотгана. О, ты не гавал. А ты три шотгана, да? Taip, bet aš negalau, tai žinai. Ai, tik vienas gali, jo. Gerai, kad aš galiu. Aš greitesnis ir taip, tai gerai. Tik man reikia geresnios bombos, žinau. Aš tai negaliu bombos. Va, jas, Silver. Silver, bomba. Gerai, dabar turi būti Silver. Aš turi visus turi bombos. Buka, tu rame, buka, rame. Ну, жуди! Ка? Давай, ты!
Я пустил на Legends, но я не могу. Или убить на Лену, пусть не Man trūksta tik profesorių, jis bus ant 600. Tik tai dar? Man net buvo 600. Va, aš žinau. Glebą jis ten. Gelinkė. Tu galim planką? Mhm. Prie manęs atsinis lankas. Palauk, neimk. Negaliu. Negaliu? Galiu, atik. Va, greičiau imk. Imk. Jau galima? Taip. Ir šiek vieną paimt. Aš neįplačiu. Tik matau. Gerai. Bet ten tik geras vienas. Lemon lentelės. Pakelk gal tavo. Pamečiau. Smaipė, vadomas matyti, bet taikia pas nori. Ir vėl man. Man žiūri geras vietas, bet aš ne. Oi, du laryti. Mane apsuko. Aš miriau. Ką? Aš miriau? Ne. Taip, nes tai ten fire. Zonai, aš vaikščiai negaliu. Aš nemiriu, aš gyvas. Aš gyvas. Mane numokė. Mane žalia. Nu, blemba, aš miriau, ne? Aš miriau? Ką? Vienas mirė. Dėl šudimą. Įranda. Jūs. Imta. Jo. Kaip nešita nesąmonė. Man taip nepasinka būkai. Ir dar taip pat šaukiu. Mano. Tai tavo mama eis. Tai dar negreit. Dar negreit. O tai kad kelintą eis? Nežinau, bet dar gausiu žiūrės mašiną. I fight for my ancestors. Somebody order a knuckle sandwich? Gal iš jūrės. Sakinu, su galiu bus taip apie rankų arba animatų ir skrydyką. Aš da animatų, man dar skrydyką. Man dar skrydyką. Man dar skrydyką. Aš jau priimu. Tu mano, žinok, ne ką mažesnis, 19. Nu, tai tam būtų turi jums kėdės. Atau minus 15. O tu norėjai barlį, jiems to barlį iš pas mūsų. Ne, po. Ko čia darai? Верно. Я не могу. Я не могу.
Jos. Galiu dvidešimt ar ten daugiau. Galiu Piperį išsiųsti. This ain't my first rodeo. Oi, savo drusą. Adomai. Aš taupau Adomai, geriu vieną bigą ir vieną bravą. Tik dar daugiau. Tada varam gim bravą, gerai vieną. Ant šito mepo, pažiūrėk, iš to mepo, pažiūrėk, koks... I always get my mark. Pažiūrėk, koks mepo tu gali pirmą. Čia aš mačiau. Piper, čia matėjus naipo. Jis ten nėra. O, man, tu Google arba... Frankly. Arba tikas. Ne. Arba bo. Arba to. Arba net. Paskui dar galėsiu? Galiu pasiūrėti. Nu gerai, nu gerai. Suomi. Paskui duok dar mano tarės mėsą, kad man gal po taukieną. Paskui aš dar norėsiu tam skeraitumės. Aš norėsiu tą domą taukieną galvoti. Vykė, aš jūsų žinau, čia varys kažkas atvaryti. Who wants the TNT? Tai. One shot. O tos, kad jam būtų miski. Šeši. Nu, jeigu nesakyti. Aš kėdina pas mūsų darylas, pavau. Oi, darylo laisvų nežinau. Čia gali būti netgi ir septintas. Jo, arba septinto, arba septinto. Žem, darylai gana būtų. Nes pulto negali. O, kas greičiau? Ne, jie greičiau, jie greičiau, nes jie greičiau. Vai, kitas bulas po daug lenkį. Reikėjo kažką lenkis. Žiūrėk, mano žrymo penkiausiai gal nėra. Jo, būtų skrymą, aš būtų bulą. Bulu. Blūkas. Ar bukas? Tu blūkas, bukas. Jo, dar valandas. Newton Star Power'ą. Klausimas bus, ar ten šį valytą, ne? Jo, bet ar kad greičiau tranko? Jo, ar tas rūdyje. O kiek greičiau va JFK? Ne, ne. Daug. Aš šitą reikia nesimėti. Nudiškai gerai šiandien. Nu, tai gerai šiandien. Leis man gerai, leis man. O, gerai, jūs tikrai. Tranko. Man, jūs tikrai. Nu, pasirbūt ir man viską kaurę. A, gerai. Dabar ten grabam. Kaip tokio naiki bigo? Septyni. O, vyčiu. Ir čia. Šeši. O, tikrai. Ai, šitai. Dar įvalyk varam tą. Tai jeigu dar šiandien žiūrėsiu gimt grabą, tik down ir... Vyčiu. Vyčiu. Gerai, koks metas. O, aš šitą gerą bibį, paim bibį. Aš šitą metą žinau gerą. Tu turi bibį? Ne, bet čia, bet aš buvau pasakyti. Mano bibį, aš turi dapauro 20 rankų. Bet aš tu jau savo. Gerai, tu būk Dainamaikas. Dainamaikas, aš bandžiau vakarą sužiūrėti, ar viskas kai. Ten pro. Aš su Dainamaiku, kai manai mokėžas, kai šiandien dydėjau daug. Aš dydėjau daug. Man jis patinka. Jėgų. Tas darylas buvo 8 kalbų. Tas darylas buvo 8 kalbų. Let's play! Let's play!
Kiekvieną batą. Kiekvienas geras, nes šiandien labai gerų automobiliukų turi, ne? Kiekvieną čia batą. Morter tą franką. Ne, čia čia jau. Kaip įdėlė? A man klausimas, ką aš darau. Let's go, ladies. Bet let's go on čia. Ką aš Nu, dabar tikrai pasiūrėsiu. Au! Kokio nepataikė! Į tušį! Ir turbūt visi gandai ką. Turėtų. Aš paimsiu skimt. Бум. Ну и шпама. Я не знаю, что это. Ты не кашка? Ты не всем трым пошел. Смотри! Линия, блин. Ты мать должен быть. Блин, нет, мы послайдем. Коль не порашу скоро. Толя, проси, лягу. Ну, где гилу сошло? Добро Dabar reiks tau pasimokyti, kaip reikia žaisti. It's my friend, Dario. Nu, gal nori, kad dabar paimt, per Franką. Ai, jo, tiesa, gerai šiandien. I bring you the gift of darkness. No, I bring that of you. Tas nutraukė, tas pabėgė. Jau, turi šitą. Jau, jau, metu pati pašį. Jau, jau. Jo. Ačiū. Kada nemeri? Nedėk su po. Kad šiandien darai žinoma.
Mes laimėsim, mes laimėsim. Žmėga ir išbėgo tokie patys šansai.